Su pergalė, treneri. Ar džiugino vaizdą šiandien, kurį matėt? Džiugino. Jeigu atvirai, tai pastangos tos. Tikrai esmė džiugino tas, kad mes, ką susitarėm, daugumoje mes įvykdėm. Energija, agresija, ten gynyboje kai kurie dalykai, nu tokie mes turbūt matėte visi, kad mes juos realiai išmušėm, ypač mūsų tikslas buvo išmušti jų mažiukus iš žaidimo. Aš manau, gavosi tas dalykas. Aš jums dar turiu terinį klausimą, kurio jūs nesitikėjot. Taip, aš vat miegu ir atsikeriu ir galvoju prieš šimtinės, kokį tu man klausimą užduosi. Tai va tokį. Kiek jūs džiaugiatės savo trenerių štabu? Kiek geras yra Evaldas Beržininkaitis, jo kolega? Kiek jie padeda ruoštis, pavyzdžiui, žiūriu jūsų gynybą ir galvoju, tikrai, kad tai turbūt yra nuopelnas ir trenerių štabo, tai, ne? Tai, žiūrėkit, visą laiką yra nuopelnas, kaip sakant, žaidėjų, trenerių, visų. Tai, bet sakau, šiandien mes bandėm tą vadinamą senų laikų prienų gynybą. 1-4, kai keitė, tikrai pasiteisino ir mes tikrai su treneriais pasišnekam daug ką, nes laiko realiai nėra. Mes kiek laiko čia sportuojam, tai pagal tą dalyką, kiek mes sportuojam, tai mes, nu, nežinau, visi gali pasakyti varžovas. Nu, varžovas pagal 2 pirmas rungtynės nepasakyčiau, kad buvo, nu, ta prasme, silpnas. Tikrai jie ten, aišku, gal tos jiem rungtynės paskutinės su Žalgiriu pralaimėtos, kur tikrai pergalį gal biškį per smegenėlę skalė. Nu. Bet aš sakau, tikrai nenuvertinu savo komandos, kad jie blogai žaidė. Aš manau, mes šiandien gerai žaidė. Kalilas šitų rungtynių MVP turbūt irgi džiugina, kad po truputį apsipranta gerokai aukštesniam lygyje, ne? Žiūrėkit, esmė tame, kad sakiau, šitoj komandoj kiekvieną dieną gali išaukti vienas, antras, trečias žaidėjai. Tikrai yra ir Laimis, aš manau, čia buvo jį nurašę, jis tikrai atlaikė tą, kaip sakant, lygį gynyboje, tikrai jis yra toksai protingas žmogus. Tai, mūsų, aišku, 5 numeriai visai kitokie, kai kitų komandų. Su mumi yra labai sunku žaist, nes mes visą laiką eina, jeigu padeda, jie atšokinėja, tą popą daro, metą, šiandien Kalilą sumėti. Bet džiugina tik tas dalykas, kad sakau, mes pelnom taškus iš to, ką mes sutarę. Ir jeigu prametam tą metimą, tikrai nėra skausminga. 4 kėlinį, kai mes, kaip sakant, įleidom visus žmonės, tos jau, kaip sakant, antro galo, nes kitikit, antro sąstato, tai visi pradėjo gaudyti taškus. Ir aš, manau, ir iš šono jautis, gauna taškai, metimas tas, nu, tokį gavus, nu, bet iš kitos pusės, prie 20 taškų ir likus 5 minutėm, galima sau leisti truputį. Apie gynybą dar šiek tiek visiškai išėmėt ir Niukirką, ir Frajų, statėt aukštesnius gynėjus prie jų, turbūt ir Justinas Ramanauskas atskiro paminėjimo vertas. Tikrai šaunuolis pirmą išėjimą savo, tikrai, tarp kitko jis pirmas rungtynės, aš visą laiką per draugiškas prašydavau, kad jis taip dengtųsi, jam vis neišeidavo, jis palieka, sakau, ai, gauk baudą, nu šiandien jis, tai aš to galiu pasakyti, jis mane nustebino, jis atlaikė. Aš sakau, mes realiai pasakysiu, gal mes prieš dieną, net šiandien ryte, sutarėm ten tavat nuo galo tokį, kaip sakant, 2 žmonės, nu, galima pasakyti tokią aferą vadinamą. Nes mes ėjom, juos išmuždavom iš to ritmo žaidimo. Kaip sakant, kaip išeina, tai sakai, čia gerai pasiruošėm. Būtum gavę laisvų taškų, reikėtų prisimti atsakomybę dabar. Viskas gerai. Viskas. Tai nuo šiol mes galim jūs vadinti BCF LKL aferistais. Taip. Mes žaidžiam aferistų žaidimą. Ačiū. Tai trenerė, visų pirma, pasakokit, kas čia nutiko šį vakarą? Mes pralošim. Kažkas tai turi pralaimėti krepšinis. Aišku, išmušė iš vėžių šiek tiek toks jaunavo žaidimas ant baudų ribos. Tai nežinau, ten baudų. Būdavo, nebūdavo, buvo, nebuvo, tiesiai traktavo savai, vadinasi, nebuvo, bet ne tam esmė. Esmė, kad mes nusileidome tame kontakte. Pralaimėjo, manau, visas mikro dvikovas 5 pozicijoje, nes
Nežinau, turbūt, kad Hiltonas daugiau taškų nei mes niekam, kaip mum, taip įsivaizduoju. O su kitais žaidėjais, jeigu pasižiūrėt į statistiką, kaip ir neprimetė, niekas mum nei 15, nei 20 taškų, ten iki 10 taškų ribos. Liktai viskas normaliai. Bet pagrindas atkovoti kamuoliai, jie paėmė po mūsų krepšių 15 kamuolių, kur mes buvom apsiginę, turėjom šansus ir padarėme klaidų. Berods 17, jie 8, ne, mes 15, jie 8, tai irgi dvigubai daugiau klydome. Šiaip, aš sakau, esu nusivylęs ir rezultatų, ir žaidimo kokybę, nes kokį pusantro kėlinio mes nežaidėm savo žaidimo. Pirmas 5 minutės mes galėjom kabintis į žaidimą, bet prametėm savo metimus, prametėm būdas, viskas ne į mūsų pusėje, kur tik galėjom, kur galėjom gal tam rezultate išlikti lygiam ar šiek tiek išeiti į priekį, neišėjom. O paskui Jonava pajautė savo žaidimą, pabėgo, kur labiausiai bijojau ir antroji pusė, aišku, tik tai buvo jiem tik tai išlaikyti rezultatą, mes antros pusės nepralošėm. Kiek galbūt išmušė iš ritmo ta tokia agresyvi Jonavos gynyba? Tai sakau, išmušė iš ritmo, tas tai pagrindas, nes žaidėjai nesuprato dar, nu aišku, ten neturim dar to susižaidimo jausmo, ką mes turim žaisti po agresyvios gynybos, nes sutrumpėja laikas atakos, pradedam ne ant tų žaidėjų žaisti, gynėjai neskaito žaidimo, ant ko žaisti. Ar gali būt, kad žaidėjai šiek tiek užrėtė nosis po tokių gerų rungtynių su Žalgiriu? Nu, nemanau, ką jie užrės, ką jie laimėjo prie Žalgirio. Nelaimėjogi. Tai nematau reikalo, aš juos perspėjau, kad šiandien tai bus sunkesnės rungtynės negu su Žalgiriu. Nes ten viskas mum kryto, šiandien mes nieko nepataikė, mūsų snaiperiai nepataikė. 5-0, 4-1, 5-1, tritaškai nekryto, aišku. Baudos aikštelė, mes persvaros neturėjom. Kaip ir minėjot, tu uždaryti jūsų gynėjai šį vakarą, ar nemanot, kad gali pritrūkti daugiau kitų ginklų polime? Nesupratau. Kitų ginklų polime, ar nemanot, kitų kad gali ginklų, pritrūkti? Bet matot, mes tų ginklų, kad nelabai daug ir turim, nepasiemėm dar kol kas. Tu mes kitų ginklų, atbūsi Omantas, mes turėsime kažkur tai, nu realiai, pamastykite, nes apačioj tai niekada viens prieš vieną. Ar ten Čepukaitis ar Lapeta, jie nebuvo žaidėjai, kurie produktyviai sužaistų viens prieš vieną baudos aikštelę. O mes iš penktos pozicijos neturim kažkokių pranašumų. Ketvirto numerio mes, skaitykite, na, Furmanavičius, nominaliai jis trečias, žaidžia ketvirto, daugiau ir nėra. Ten Kalukauskį leisti, aišku, šiek tiek jau gynyboje viskas pasikeičia klaidų daugiau taktiniai, apie taktiką. Kalbu. Daugiau klaidų nėra lengva, bet manau, kai Jomantas, jeigu Jomantas dasidės, kažkiek tai turėsime daugiau tų galimybių baudos aikštelį, manau. Kada Jomantas turėtų grįžti? Nu, dabar negaliu pasakyti niekaip. Nu, jam gyja, o kada sugys ar už savaitės, nu, darys vėl tyrimus, jeigu viskas tvarkoju, leis žaisti. Jei ne, nu, irgi negalima paskubėti, nes jeigu vėl kažkas tai atsitiktų, tai sako, užimtų dar daugiau laiko dvigubai, tai čia ta viena savaitė, kita nieko neįspręs, žaidžiam ir be jo. Gerai, ačiū treneriu. Prašau.